Na, manau, šiandien laimėjo stipresnė komanda. Tai tikrai, bet man šitos rungtynės priminė rungtynės mūsų namie su Rytu. Kai mes žaidėm namie, buvo pataikymas gal 12-10 taškų baudos ir ta prasme toks, kai neužtaikai, kai tu nesi rezultate, mes pradedam taip nuleidinėti rankas, buvo tas pats Panevėžiui, kai žaidė, matėsi, kad žaidėjai, dabar mes į jų vietą. Aš sakiau, kad aš šiandien bijau šitų rungtynių, nes čia toks istorinis, visi čia šneka, čia fantastika. Ir aš jaučiau ant žaidėjų, kad jie, jau jie realiai šiandien kaip ir pasiruošę buvo uždarytas savyje rungtynės, bet matom, kad pradžioj pradėjom ir gynybą Lietkabelis turbūt jį pakeitė, aišku, ten nieko tokio, bet nu, paprasčiausia vis tiek kažkas, kai tu nesitreniruoji, žaidė kas antrą dieną, tu nieko nesiruoši, realiai reikia įeiti į rungtynės, pasakai žmonės, nu šiandien daug ko blogai darė, ką buvom susitarę. Nu. Ir esminis yra dalykas, kad mes, kaip sakau, galvos, kai neveikia, mes, nu, mes nežaidžiam derinių, kurie yra mūsų jėga. Mes nežaidžiam, mes du prieš du žaidžiam, bet tokiu tempu, man aš žiūrėjau vienu momentu, galvoju, nu blemba, da mes senelė išėję taip sužaistum. Žaidi vieną, antrą ir viskas vyksta aplink tą tritaškį, lieka kokie 6 sekundės, mes kažką galvojam. Nu, tai aš manau, čia mūsų, čia va didžiausia bėda, kad mes nenaudojom savo derinių, iš kurių galėjom tikrai gauti kažkokios naudos. Treneri, esat stebėtinai ramus, ar nėra apmaudo, kad čia nepavyko uždaryti serijos? Ne, nu suprantat, tas apmaudas, aš tai žinot, aš sakau, aš keistam, pasakysiu, važiavau į šitą į Panevėžį, 70-80% įstikinęs, kad mes laimėsim. Jūs nepatikėsit, kiek buvo ten energija, ta viskas, tas visas klausimas, viskas. Savo vienas geriausių taip pagal klausimą rungtynių ir matėsi žaidėjų kūnų, kaip jie žaidžia, kaip jie pažiūrėkit, kiek mes tylų padarėm viską. Šiandien aš prisipažinsiu, aš taip šitų rungtynių taip bijoju. Jūs patikėkit, tai, nu, aš sakau dar kartą paskui, tai labai didelis tempė, pilna salė, viskas, žmonės nori padovanoti tą pergalę. Ir aš mačiau jau, kad negaliu iš jų išreikalauti. Nes vieną kartą pasakau, žinot, nu kas iš to, kad turėkaus. Kaip sakau, kai žaidėjai gale sezono pavargę visi, tai jie už menkiausią dalyką ima taip į galvą karštai, kad šiandien kažkaip gal pavyko tokiam ramesniam, bet matėsi, kad mum Lietkabelis primetė savo žaidimą. Ir mes pagal juos žaidėm. Ar tiesa, kad buvo šiandien daugiau tokio streso, nerimo, panikos nei žaidimo? Tai, vat sakau, vat tas ir yra. Aš nesupratau iš to gal noro. Na, mes pradžią gerai atrodo, pradėjom viską ten. Pradžioj reikėjo keliem žaidėjom iš pokrepšių įmest, pagaut kamuolį, užsibaigt. Nu, ten lyg tai viskas gerai, kai ką sutarė. Bet mes, kaip sakant, nepadarom savo atgal gaunam tritaškus. Ir gynybą iš karto galiu pasakyti. Mes gynyboje vėl ką susitarę, žinot, mes žiūrim žaidėjus, vieni labai gerai žaidžia viską, kiti kartais, ką su treneriu susitaręs, nežinot, ką, kaip jūs, ką žaidėjui pasakęs, ką reikia daryti. Tai šiandien buvo labai daug tų klaidų, galiu pasakyti, labai, kurios tokios vaikiškos, bet sakau, dabar man tai lieka nurašyta nuovargį, aš nieko negaliu pasakyti. Nes šiandien iš kai kurių žaidėjų sėdint, jeigu jau Jeffas nenori žaisti ant keitimo, jis galėtų, kad ir plus 20 žaist norėtų ir žaistų. Jis aš šiandien pakeitimus kautų pajėgų, sako, tas pats Dovis, tas pats Edvinas, jie tokį išėjo. Tai vat matot, kas buvo Šulskis, kuris matėsi energiją duoda, kuris bėgiojo ten, ką darė. Nu ir Laksa, kaip visą laiką savo kažką atidirba, bet aš jį žmogų suprantu, jis prabėgiojo, pavyzdžiui, pradžioje kokie 16 minučių, jis vieną metimą įsimeta snaiperis. Ir jūs paskui matėte, žaidžia 2-2, kokį jis meta. Tokį, nu, kaip sako, o gal pataikys. Tai va čia tai yra komanda, kurio šiandien, aš manau, nebuvo. Treneri, 2 kartus Panevėžį laimėjot, bet penktadienį važiuosit į Šiaulius. Čia jums pranašumas ar trūkumas? Džiaugiatės ar liūdėtės šito? Aš manau, kad mums pranašumas.
Mes Šiauliuose laimėjom antrą vietą KMT. Jeigu žiūrovų ateis, manau, jie mumi palaikys. Bet ką reiškia privalumas, žinot, reikia žaist. Reikia žaist. Aš kažkaip, žinot, labai bandėm kabintis, ramintis, bet nu, vat, viduj vis, kaip sakant, tokį atrodo pokšt, 9 taškelį. Jau tu gali tik 3 taškis. Nu, vat, nebuvo chemijos nei gynyboje, nei polimus. Ir matėt, kokius mes prametėm metimus. Nu, ant kiek pataikėm Panevėžį, sakau, aš visą laiką, pataikymas yra labai svarbus faktorius. Treneri, kalbate apie žaidimą, bet pirmoje rungtynių pusėje bent jau atrodė, kad buvo daugiau isterijos negu žaidimo. Po kiekvieno epizodo praktiškai žaidėjai ir suolas visas reagavo į teisėjų sprendimus. Išmušė tai iš ritmo. Suprantate, tai va tas ir yra. Tai patys save įsimuša. Nes nu, mes nieko nedarėm, matėm. Mes atsivedam, esmė, kad tai tas dalykas 2-2 da veiktų. Jeigu kai Glynas ateitų staigiai ten padėjimas numestų, mes tai buvom starę, kad jų dideli vėluotų. Dabar mes ateinam ir vienas sužaidžia. Sakau, nu kaip 50 metų. Žaisdami veteranų lygoje, va taip žmonės ramiai pažaidžia sienelę, antrą sienelę, numeta į kitą šoną. Mes taip žaidėm. Ir esmė, kad jie nereagavo į nieką. Esmė nereagavo, aš atsisėdu, nu hebra, sakau, davai. Mes padarėm vieną mūsų 4 ten ragai į apačią tokį. Iš karto iš pokrepšio taškai. Mes kitą darom, bet ne ten žmogus stovi. Nu, būna, aš galvoju, aš nežinau, šiais metais, ypač ir su rytu, mes kai žaidėjom, aš vat, žiūrėjau epizodus, nu neklausu. Nu, ta prasme, nepriimė galvos ir jie sako, nu treneri, ne tai, kad nepriimė, mes pavargę viską anovargio, nurašo patį žaidėjai. Nes kai tau sekasi, tai tu grįžti ir tu, nei nuvargęs nieko klausu, kas pavargęs? Niekas. Kai 20 taškų laimė. Kai tu pradedi pralaiminėti iš karto, kas tu margia visi? Aišku, pas juos rotacija yra didesnė. Tai normalu. Daug žaidžiate jau tarpusavį, 4 mačiai vien mažajame finale, atrodo daug įtampos tarp žaidėjų viduje, bet atrodo, kad ir šalia šoninės linijos nemažai įtampų buvo su Nenadu Čanaku, jūsų irgi ten toks apsižodžiavimas atrodo. Mes? Ne. Atrodo, kad į vieną teisėjų sprendimą. Ne, aš gal ten paprašiau. Esmė, kai Laksa metė metimą, aš atsimenu praeitas rungtynės, kai žaidėjom, kai Orelikas metė metimą, kai kėlė kamuolį ir buvo 3 baudos duotos, čia nebuvo baudos 3 duotos, tai aš tą patį tas pats teisėjas, aš Čianakas gal, nu, tai normalu, kad per rungtynės kažką žinot, kad, bet mes tikrai su juo neblogai sutinkam, aš manau, mes reikėjo Čianako paklausti, ką jis ten sakė. Man. Bet iš manęs tikrai nėra ten nieko dėl kažko, jis palaiko savo komandą emociškai, aš savo komandą emociškai normaliai. Treneri, kaip atrodys diena prieš lemiamas rungtynės, kaip motyvuosit žaidėjus penktoms rungtynėms Šiauliuose? Reikia duoti pailsėti. Mes tarėmės, ką rytoj daryt ir aš manau, kad duosim net išeiginę. Nu neduoda, suprantat? Kai žaidi per 10 dienų 5 rungtynės, nu neduoda tos treniruotės nieko. Čia patys žaidėjai iš savęs. Ir sakau, mes žaidėjai, patys žaidėjai iš savęs sukuria situacijas, pataiko, jeigu 3 taškus kažką. Ne, taip, treneris tu, sakau, kažką tai gali įvesti tuos žaidimus, bet nu tiek minimaliai, ant tiek viską reikia paprastai daryti. Kad nu jau nereikia sugalvoti kažkokių, tai žinot, reikia viską paprastai. Ir tas paprastumas, tas visas 3 rungtynės mumi veikia. Aš nesupratau, kodėl mes šito šiandien nedarėm. Nu tikrai nesupratau, žinokit, kiekvieną minutę sakau, darom tą, darom. Jie išeina pirmą tą, ką padaro, ir paskui vėl mes stojam. Ir aš kaip paima, sužaidžia, paduoda, jau man aišku, kaip ta ataka baigsis. Tai va, tai aš galvoju, žinok, sakau, nu, manau, su tokia rotacija ir kaip sakant, vis tiek tas grafikas labai toks, nu, manau, vienu ritmu mes negalim sužaisti visų 4 rungtynių vienodai. Aš galvočiau, kad tai buvo mažytį duobelį, norėčiau patikėti. Buvo įspūdingas palaikymas šiose rungtynėse, dalis žiūrovų sėdėjo netgi ant
laiptų, ko tikite Šiauliuose. Lietkabelio stovai kalbėjo, kad galimai savivaldybė nuomos autobusus, galbūt jo nuvargi kažko panašaus. Nu, aš nežinau, mūsų, aišku, bus tikrai mūsų sirgalių, tai 100%, bet aš galvoju, Jonaviškiai, jeigu ateis, tai mes turėtum į savo pusę, ne Jonaviškiai, o šitie šiauliečiai, turėtum savo pusėje turėti daugiau simpatijų. Totally different game than 2 days ago, so we played with good intensity in defense. We were focused on defensive part of the game. For sure, we could make better decision in offense. We missed some extra passes outside, but the most important thing after that. Knockout on Monday that we came back and we will play one more game. Treneris sakė, kad tai buvo visiškai skirtingos rungtynės nei prieš tai buvusios. Komanda puikiai rungtyniavo tiek gynyboje, tiek puolime. Didžiąją dalį rungtynių kontroliavo susitikimo eigą. Puolime galėjo atlikti porą ekstra perdavimų daugiau, kas būtų trenerį patenkinę dar labiau, bet visumoje treneris liko patenkintas komandos žaidimu. Coach, today Jonava scored only 55 points. I think it's the lowest scoring game for their team. What works so well on the defensive event? Okay, you know, they have also some open shot they miss, so it's not I cannot analyze their game. So we did what we want in defense, but of course that we let them some open shot, you know, they didn't score, but no, that's basketball. Treneris sakė, kad jonaviečiai tiesiog prametė savus metimus. Porą kartų Lietkabelio žaidėjai paliko jonaviečius laisvus, bet jie neišnaudojo savų progų ir viskas gynybai veikia šiandien puikiai. Hello coach, congratulations. This was the first time that your team won the first two quarters in this series. Both two quarters. So did you emphasize and how much did you emphasize the importance of a good start to the game before this game? In every sport is very important how you start the game. Good start is giving you confidence and you know, especially in our situation when we are 1-2, you know, if you would lose that's end of the season, for sure we don't want that end of the season. And yes, that good start helped us a lot. Treneris buvo paklaustas, kiek svarbu buvo taip gerai pradėti rungtynes, tai treneris pabrėžė, kad labai buvo svarbu, nes atsiliekant 2-1 serijoje reikėjo žaidėjom pajusti pasitikėjimą ir tai buvo labai svarbi rungtynių pradžia. Hello coach, Nikola Popovic was left out of the rotation today. Why was this decision made? I mean, it was my decision for that game. Nothing special. Treneris buvo paklausęs, kodėl Nikola Popovičių šiandien nerungtyniavo. Treneris atsakė, kad tai buvo tiesiog jo sprendimas ir tiek. Grini coach, this is the fourth game of the series and so far every single game was won by the away team. The fifth game is going to be held in Šiauliai and it's going to be a neutral arena. So what will be the keys to win the game 5? So for sure away game will win that fifth game. So see, we are not hosting Šiauliai, you know, also, but it will be again about intensity defense, about energy and about team spirit. Fifth game, no tactical surprises. Just give everything what you have, put on the court and that's it. Treneris buvo paklaustas, kad šioje serijoje visos pergalės buvo pasiektos išvykos arenos ir kaip jis mano, kas laimės rungtynės Šiauliuose, kur abi komandos rungtyniaus neutralioje aikštelėje, tai treneris pasakė, kad svarbiausia tose rungtynėse bus gynyba, energija ir tiesiog norės, kad jo žaidėjai paliktų viską, kas liko savo aikštelėje. So question about Šiauliai. What do you think about this fact that the last game will be in Šiauliai? I mean, it's not a question for me. I just must prepare a team to play the last game on the best possible way. Treneris buvo paklaustas, kokia jo nuomonė apie tai, kad lemiamos rungtynės vyks Šiauliuose. Tai treneris sakė, kad tai klausimas ne jam ir jisai tiesiog stengsis, kad jo komanda kuo geriau sužaistų tose rungtynėse.
Coach, what is the situation of Jordan Duffy and will he play in the game 5? Yeah, he had diarrhea, some virus. He was very, very bad today, and even we sent him from Jonava to Panevėžys. Of course, our medical staff will do everything to make him available for that game. We'll see. Treneris buvo paklaustas apie Jordano Duffy situaciją, ar jis galės rungtyniauti lemiamose rungtynėse, tai treneris atsakė, kad šiandien komanda išsiuntė Jordano Duffy namo ir medikai darys viską, kad jis būtų pajėgus rungtyniauti lemiamose rungtynėse.